Sveikučiai. Noriu padėkoti Patreonam. 36 žmonės tapo mano Patreonais, tai ačiū jums. Nu, vienu žodžiu, tai jeigu norit tapti mano Patreonais, tai būtinai tai padarykit. Mano gimtadienis artėja. Šventės. O esamiem Patreonam labai didelis ačiū. Jūs labai faini. Nu, mažučiai. Ui, mažučiai, kokie gražus. Kokie gražus tavo mažučiai. Kaip gyvenat? Truputį susivertė bėgiai ir vartai kreivai kabo atsilošę. Bet tai ištiesinama šitas reikalas. Tai jo, panašiai taip ir turėjo atrodyt, kaip įsivaizdavau. Viršui reiks tokią lentą užkalt, kaip stogelį padaryt, kad nelytų nesnygtų ant bėgių. Ir paukščiukai turėtų kur nutupti. Panašiai. Trūksta dviejų šitų vat, kaip jie vadinasi, ratukų, sakykime. Tik saulytė švietė ir jau tokie baisūs debesai užėjo. Ką mes čia matom? Matom sniegutį. Už 3 valandų sniegutis ateis par mumis. Reikia sufotografuot, kur sutvarkyta šitam prakeiktam lauke, kur iškirsta, kur sufrezuota. Ir iki 1 gruodžio pateikt įrodymus per portalą PPIs, kad sutvarkyta ir kad kitą metą galėčiau deklaruoti tas vietas ir gaut už tai pinigėlį. Einam pasivaikščiosim. Kas galėtų mano nuomojamam sklipe su benzopjūklu dirbti? Gal kokie miškininkai sekmadienį dirba? Nu, einam, pažiūrėsim. Na, tai čia piūriokai vaikšto, skrituliam medienos ieško pasidaryti. Nerado. Ei, melioratorių padirbu kartais. Šiaip tai įdomus darbas melioratoriam. Melioratoriaus. Oi, koks fainas vėjas. Toks šaltas. Ir su biškiu snaigiu. Kaip ausis linksta nuo šalčio. Ir įsisnyko. Žema. Tik tai nesušalus dirva šlapia, tai nesilaikys tas sniegas ištirps iš karto, kaip nukris. Gal kitą savaitę pašals iki 5, o tai būtų smagu, galima būtų vėl važiuoti frezuoti. Reikia sniegą nuo sandėliuko stogo nukast. Taigi sugrius tiek sniego prisnygo. Ką čia rado šūnės? O, keulė rado. Bazai, matai kokia pakvaišus uždė. Nu, kaip mažučiai gyvena. Gerai gyvenat? Gerai gyvena mažučiai.
Ką, poniutės, nebeinat į lauką? Prisnygo žolės nebėr. Bet dėkai, tu ir viščieną valgai. Kaimo kronikos. Tai noriu parodyti jums, kaip iš tikro niekam nieks neįdomu yra kaime. Tai čia iš spirito varyklos fūros veža dumblą. Tai viskas gerai, kad jį veža. Bet spirito varykla netvarko šito keliuko, tai čia yra kilometras nepilnas. Spirito varykla netvarko, todėl kad čia yra seniūnijos kelias. Seniūnija netvarko, nes nėra pinigų. Tai vat kaimo žmonėm tenka vat pusę metų vat tokia va danga važinėt. Dabar viskas užšals. Ir bus vat toks kelias, superinis kelias. Tai čia aš neverkšlenu, aš niekam čia nieko nekritikuoju, čia tiesiog noriu pasidžiaugti, kaip niekam nieks neįdomu kaime. Važiuojam bandyti iškeisti lentų. Į ką nežinau, nes... Tai jau šitas pjovė kaip ir specialiai man, bet netokias išpjovė. Panašu šiemet sandėliuko nepabaigsiu. Panašiosgi, bet panašios, bet špuntas nesutampa ir nesideda jos vieną ant kitos, ant senos. Tai dabar jau reiktų nuardyti tą, kur dėta. Nu tai vienu žodžiu, tai gal padarys, išpjaus kada nors tokių, kokių reikia, bet kažkada. Va, užtat kokį čimodaną susikomplektavau. Tokių lentų gavau, kur užsakyta buvo ir paprastų vieno pjevimo, vien gubo šitai daliai užkalt. Slepiu nuo sniego lentas. Baisus reikalai čionai. Derlinė, purvinė, ojojoj. Tai jeigu neužšals, tai bus neįdomu čionai visą žiemą taip. Šito mavim dar duodu šienainį, nes nepanašu, kad jos greit deriuosis. Nes anos avis, tai jau kai guli, tai stena jos taip atsigula įdomiai. Ant šono, tai jau jaučiasi, nu matosi, kad jos tuo jėriuosis. O šitos dar ne, tai dėl to jom reikia daugiau, tegu lauginasi tuos jėriukus pilve. Kažkur mėnesis, kai lieka į kėrevimuose, tai reikia ant dietos statyti, kad nebūtų paskui problemų su atsivedimu jėriuku. Tai ratukų šitų antram durim nėra, penktadienį tik tai atvešu.
Tai vienu žodžiu visai neįdomu. Kas daryt? Ir Dainius turi laukų, kuriuos reikia pafrezuot. Gal ir jūs turit laukų? Čia kažkur tai netoli Rokiškio rajone. Arba nebūtinai. Sakė, visoj Lietuvoj dirba. Dirginta. Kreipkitės ir jum pasmulkins krūmus. Arė dirba traktoriukas, tyliai burzgia Fendo motoriukas. Dainiaus artojas. Biški slidoka su altereininėm padangom. Tai negi jau žemynės reiks dėtis. Nu, dar duosiu biški savaitę, tegul nusistovė, jeigu bus žiema, tai tada jau užsidėsiu, jeigu ne, tai dar baiką. Ir atsargiai vairuokit, tai kelininkai nuotoliniu būdu dar dirba, kaip ir dauguma Lietuvos. Tai žiūrėkit atsargiai. Tikriausiai blogas oras, visi pamiršo kaip vairuot. Ojoj, iškrito sniegas, nebežinau kaip vairuot. Reiktų kursus pravedinėt. Reiktų, kai mokosi vairuot, arba šiaip žiemą žmonėm duot ant slidžios kelio dangos uždaroj aikštelį paslidinėt, kad suprastų, ką mašina daro slysdama, kurion pusę neša, kur vairą sukt, kad ją ištiesin, nes nemoka žmonės vairuot. Ir labai liūdna dėl to, nes labai labai nemokėjimas, nežinojimas, kaip mašina elgiasi slysdama. Ir kada jinai pradeda slyst, ir kada gali pradėti slyst, nesuprasdami žmonės pridaro labai skaudžių nelaimę. Aš tai durniuoju po kelius, lakstau, slidinėju, bet tai aš tai suprantu, ką aš darau. Ir labai gerai suprantu. O va, tai kai baudžia visus už chuliganišką elgesį, aikštelėse uždarose, kai slidinėja jaunimas, tai džiugu, kad jie slidinėja aikštelėse, kad jie mokinasi, kad jie nori suprasti apie mašiną ir apie slidžio kelio dangą, o ne bausti reikia čia visus iš karto, kad nu. Blogai yra. Kur bėgat? Pažiūrėkit, labai retas reiškinys. Švari Subaru. Ne švari, apyšvarė. Iki švarios dar toli gražu. Gal snigs naktį, gal šals naktį. Tai nusiploviau ir pastačiau švarę. Kad ant sniego su švariai išvažiuot, nes reiks natraukyčių pastaryt. O ką veikiu vakarais, tai va ką vakarais veikiu. Šikėjos baldus tobulinu. Buvo su vyris labai plonas euras. Ir jisai sulūžo. Ir stalčiaus priekiai nulūžo, tai vat tvarkau. Ilgais žiemos vakarais. O ką jūs veikiat ilgais žiemos vakarais? Ai va, parada. Tik tai su gaidžiu nebėr lempučių. Šitos va lemputės gaidžio gamintojas. Nu, ta prasme, turkiškos. Bet dabar tokias. 36 vatai. Sočiai. Tikrai sočiai. Tai pirmoji tvarto daly baigėsi tos liuminescencinės lemputės. Nebedega, o kitas išdaužiau su krautuvu važinėdamas, tai reikia pakeisti. Tai va, tokios vat tos dienos nuobodžios.
kad jos tokios nuobodžios nebūtų, man tapkit mano patreonais. Iš anksto ačiū. O esamiem tikrai du kart ačiū. Ir ką? Iki tiek žinių.